Sveiki gyvi kolegos, ką tik baigėsi valstybės gynimo tarybos posėdis ir dabar pradedame bendrą spaudos konferenciją prezidento, Seimo pirmininkės ir ministro pirmininkės. Pradėti kviečiu Lietuvos Respublikos prezidentą Gitaną Nausėdą. Ačiū. Taigi, šį rytą prasidėjo brutali, plataus masto, gerai suplanuota agresija prieš Ukrainos valstybę. Ir Rusija ėmėsi realiai gyvendinti savo planą sužlugdyti greta esančią nepriklausomą europietišką valstybę. Net ir šiandien aš noriu kreiptis į Rusijos prezidentą, į Rusijos žmonės, vis dar įmanoma sustabdyti tai, kas buvo pradėta. Įmanoma grįžti prie taikos, išvengti daugybės nekaltų žmonių žūčių. Ir tai yra mažiausia, ką galima būtų padaryti šią minutę. Tačiau jeigu taip nesitiks, Lietuva yra pasirengusi visomis įmanomomis priemonėmis tiek kaip atskira valstybė, tiek kartu su savo sąjungininkais ir partneriais suteikti visakeriopą pagalbą broliškai Ukrainos tautai ir veikios abejonės dalyvauti sprendimuose dėl agresoriaus veiksmų užkardymo. Šiandien tokių veiksmų ir tokių sprendimų mes imsimės neįlinėje Europos vadovų taryboje, kurioje ketinu šį vakarą dalyvauti. Kalbėsime apie sankcijas, bet tai turi būti sankcijos, kurias suprastų agresorius. Sankcijos, kurias mes nuolat tobuliname, šlifuojame ir po šitų šlifavimų jos tampa tokios beveik bedantės, tokių sankcijų nepakanka, nes mes matome, kad jos neveikia kaip užkardimo ir kaip atgrasimo priemonė. Reiškia, reikia kalbėti apie visiškai kitokio pobūdžio sankcijas, kurios privalo būti pritaikytos. Taip pat kalbėjome apie tai, kad šiandien pat aš pasirašau dekretą dėl nepaprastosios padėties įvedimo, kurį Lietuvos Respublikos Seimas savo neįlinėje sesijoje patvirtins. Ir mes įvertinę susikloščiusias aplinkybės privalome imtis teisinių priemonių, pirmiausia, savo išoriniam saugumui sustiprinti. Kalbame apie Lietuvos išorinį saugumą ir privalome padaryti viską, kad jis būtų garantuotas be menkiausio abejonių. Taip pat Lietuva šiandien valstybės gynimo taryboje visi vadovai nusprendėme, kad Lietuva kreipsis dėl NATO sutarties 4 straipsnio aktyvavimo. Ir kiek aš žinau, tai yra ir kitų kolegų, kitų valstybių yra tokia nuostata aktyvuoti 4 straipsnį. Apie tai veikiausiai rytoj kalbėsime ir B9 valstybių susitikime Varšuvoje. Šiandien rytą sulaukiau skambučio iš Ukrainos prezidento Volodymyro Zelenskio, kuriam dar vakar spaudžiau ranką ir tikėjausi, nors ir nedidelė buvo tai viltis, bet tikėjausi, kad vis dėlto galbūt pavyks išsaugoti taiką. Šiandien Volodymyras prašo lietuvių tautos ne tik tos moralinės paramos, kurią mes bet kada esame pasirengę suteikti ir visada teiksime, bet taip pat ir labai konkrečių dalykų apie tokią finansinę, humanitarinę ir kitokio pobūdžio paramą mes taip pat kalbėjome, susitarėme ir pasiekėme vieningus sprendimus. Tai aš tikrai esu dėkingas tiek premjerė Ingridai Šimonytei, tiek ir Seimo pirmininkei Viktorijai Čmilytei Nilsen už labai efektyvų sklandų bendradarbiavimą valstybės gynimo tarybos rėmose. Ir turbūt šiandien mes galime savo pasakyti labai aiškiai. Galbūt Lietuvoje kartais kyla daug priešpriešų, yra skirtingų nuomonių, bet šiandien gyvename tokiomis aplinkybėmis, kad privalome būti susitelkę, orus, gerbti vienas kitą ir aš tikrai nebejoju, kad mūsų tauta yra pakankamai stipri tai padaryti ir mes visi vieningai išspręsime visus iššūkius, kurie mums dabar yra iškilę. Ačiū. Dėkui, prezidente. Dabar žodis Seimo pirmininkiai Viktorijai Čmilytei Nilsen. Dėkoju. Šiandieną Ukraina, ginanti save nuo brutalios Rusijos agresijos, gina ne tik savo demokratiją, bet ir demokratiją regione.
ir visoje Europoje gina globalią taisyklėmis, tarptautiniais susitarimais paremtą tvarką. Mes dedame ir dėsime visas pastangas, kad padėtume savo broliams, savo sesėms Ukrainoje. Mes puikiai suprantame, su kokiu sudėtingu iššūkiu, kokioje sudėtingoje situacijoje jie yra atsidūrę ir teiksime partnerystės, teiksime paramą tarptautinę, patys ją skirsime tiek, kiek tai galime padaryti. Apie tai šiandien daug kalbėjome Valstybės gynimo taryboje. Viduje čia Seime nedelsant susirinksime į neeilinę sesiją, svarstysime nepaprastosios padėties įvedimą ir nuolat stebėsime situaciją ir žinome reaguosime į ją. Dėkui pirmininkė ir ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė, prašom. Ačiū labai. Tai matyt, kad visi tie, kas supranta rusų kalbą ir klausė pono Putino pareiškimus originalo kalba, neblogai išgirdo tas natas, kurios skambėjo tiek pasisakyme, kuris buvo transliuotas pirmadienį, tiek tame pasisakyme, kuris buvo transliuotas šiandien. Didelis klausimas išlieka, kada jie buvo įrašyti, bet turbūt tai jau nėra labai svarbu. Akivaizdu, kad pretenzijos įtakos sferoms pasaulyje ir savo valios primetimo kitom valstybėm yra niekur nedingusios, ultimatumas yra niekur nedingęs ir Ukraina tiesiog yra ta valstybė, ties kuria arba per kurią šitą savo valią ponas Putinas nusprendė pabandyti parodyti. Vyriausybė jau ne pirmą savaitę, stebėdama situaciją, kurią gauname iš mūsų partnerių ir informaciją ir situaciją stebėdami, tikrai ruošiasi įvairiem, net ir blogiausiems scenarijams, tokiems, kokie dabar ir įvyko. Apmąstė rizikas, kurios kyla mums. Visų pirma, galvojant apie įvairius hybridinius bandymus destabilizuoti padėtį šalyje, tarkim, per kažkokias kiberatakas, galbūt vėl nelegalios migracijos paspartinimą ir kitas priemonės, tai nuolat dirbom darbo tvarka tiek su prezidento kanceliarijos atstovais, tiek su Seimo atstovais ir manau, kad esame daug dalykų apgalvoję ir pergalvoję ir žinoma, dabartinė situacija reikalauja papildomų sprendimų tiek dėl paramos Ukrainai, tiek dėl dvišalės paramos, kurią galime suteikti. Vakar vyriausybė priėmė eilę sprendimų, tikrai esame nusiteikę padėti ir dar labiau, kuo tik tai galime, bet taip pat ir tarptautinėje erdvėje, kur turbūt ilgą laiką esame, buvom ir būsim Ukrainos draugai ir rėmėjai. Ir čia tiek ir kainos agresoriui klausimas, apie kurią turbūt bus šiandien taip pat kalbama ir vadovų taryboje, ir kituose tarptautiniuose formatuose, bet taip pat ir europinės perspektyvos Ukrainai klausimas, kurio rėmėjais ir advokatais esame ne pirmą dieną ir tuo rūpinamės jau ne nuo šiandien, bet dabar šie klausimai suskamba turbūt naujai ir naujų aktualumų. Įvertinus tai, kad yra bandymų, ir tuos bandymus matome Ukrainoje, kenkti valstybės institucijom, kenkti tam tikrai infrastruktūrai, tai norėčiau prisidėti prie to, ką sakė ekscelencija prezidentas, kad privalome būti orus, ramus ir pasitikėti institucijomis, bet taip pat labai akilai sekti informaciją, patikėkit dezinformacijos kiekis, kuris bus dabar patiektas, bus turbūt gausesnis, negu kad mes esame įpratę matyti iki šiol, todėl labai rūpestingai raginu visus atsirinkti savo informacijos šaltinius, nepasiduoti tom klišėm, kurias mum bando primesti Kremliaus propaganda ir tikrai niekiek neabejoju, kad institucijų pasirengimas ir bendradarbiavimas leis Lietuvai šitą situaciją valdyti taip pat sklandžiai, kaip ir kitas nenumatytas situacijas. Ačiū. Dėkui, premjerė. Dabar turim nedaug laiko keletui klausimui. Kristina, prašau. LRT, Kristina Jackūnaitė, noriu paklausti visų trijų vadovų, kaip vertinate Putino pareiškimą, kad tie, kurie trukdys Rusijai, susilauks tokio atsako, kokio istorijoje nėra matę. Tai ar čia yra grasinimas visiems, kurie padeda Ukrainai ir kiek Lietuva yra saugi? Ačiū. Tai įprastinė retorika, kurią jau esame įpratę girdėti iš Rusijos prezidento
Ji skirta gazdinti. Ji skirta silpniems, kurie galbūt pradės krūpčioti ir galvos, kad galbūt geriau nesipykti su šituo žmogumi ir jo režimu. Bet aš tikrai manau, kad ne vienas iš mūsų neketiname taikstytis su tuo, kas vyksta viduryje Baltos dienos, viduryje Europos. Šalyje, kuri visomis prasmėmis ir istorinėmis, tradicinėmis savo vertybėmis ir savo ištikimumu Europos principams yra verta būti visateise Europos valstybių šeimos nare, daro tikrai sudėtingus darbus, įgyvendina reformas, kurias suprantate, kad nėra lengvai gyvendinti, ir ji nusipelno šitos teisės. Ir niekas kitas, nei iš vakarų, nei iš pietų, nei iš rytų, nei iš šiaurės, negali nuspręsti už juos pačius jų likimą. Tai gali padaryti tik tai jie patys. Jie savo tikslus yra aiškiai suformulavę, jie nori tapti Europos Sąjungos nariais ir šiandien, kaip turbūt niekada anksčiau, mes turime konkretizuoti šitą perspektyvą. Ir tai taip pat bus vienas iš klausimų, apie kurį mes kalbėsime šiandien Europos vadovų taryboje. O Europai tiesiog reikia būti stipria, pasitikinčia savimi, operatyviai reaguojančia į kitos pusės veiksmus. Ir tada mes suvaldysime šitą grasinimo virtinę ir grasinimai virs grįžimu prie normalaus derybų stalo. Ir kuo anksčiau pajėgsime tai padaryti, tuo visoms pusėms, įskaitant į Rusiją, bus geriau. Vertinu kaip banditišką retoriką, kaip priminimą tarptautiniai bendruomeniai, kad Rusija yra branduolinė valstybė ir, na, iš esmės, kaip vienintelį argumentą, kurį Rusija šiandieną ir turi. Bet, žinoma, į jį galima atsakyti tik vieningą poziciją visų Europos, NATO šalių. Ta ir turime daryti. Na, galbūt daug neturiu ką pridurti, išskyrus tai, kad tai, kas vyksta dabar, yra ne šiemet ir ne dabar susidariusi situacija. Ir kažkuria prasme tai yra pasekmė to, kad labai ilgą laiką buvo bandoma kalbėti su Rusija atsižvelgiant į jos gąsdinimus ir pretenzijas. Tai akivaizdu, kad kadangi tai pavyko taip ilgai, tai visiškai nenuostabu, kad ponas Putinas tą retoriką naudoja ir toliau. Tačiau dabar jau yra ta situacija, kur klausimas, kaip mes atsakysim, nuo to priklausys, kaip gyvens ateities kartos, nes čia nėra diskusija su Ukraina ar apie Ukrainą. Čia yra bandymas primesti savo pasaulio vaizdinį vakarų liberaliai demokratijai. Ir turbūt tai yra ta vertybė, ant kurios stovi visų mūsų valstybingumas, tos vertybės, ant kurių stovi visų mūsų valstybingumas. Ir todėl ne tik Europos Sąjunga, bet ir visa transatlantinė erdvė, visa liberalios demokratijos erdvė, taip pat ir, tarkim, Indijos Ramiojo vandenyno regione, bet, žinoma, už Atlanto ir šiapus Atlanto, turėtų, reaguoti į tai tiesiog kaip į eilinį pono Putino gąsdinimą. Dėkui. Dar vienas klausimas, prašom. Lietuva yra NATO narė. Labas rytas, Augustas Stankevičius iš BNS naujienų agentūros. Klausimas, nežinau kuriam, bet kas galėsit, tas atsakykite. Kokiamis sąlygomis Lietuvoje yra įvedama nepaprastoji padėtis? Ir, prezidente, jums konkrečiai klausimas, kokias sankcijas Lietuva kels ir sieks, kad būtų įvesta Rusijai Europos Sąjungos lygiu? Ir pakartoju kolegės klausimą, ar Lietuva yra saugi? Tai aš pradėsiu nuo antrosios klausimo pusės, kolegos prates. Mes kelsime viso paketo sankcijų reikalingumą ir kelsime ne tik tai sankcijų Rusijai reikalingumą, bet ir sankcijų Baltarusijai reikalingumą, kadangi iš šitos valstybės teritorijos šiandien vykdoma agresija. Šitos valstybės teritorijoje sukoncentruotos Rusijos pajėgos, kurios daro ten, ką jos nori, ir yra pasirengusios, jeigu norės pasilikti ten visą laiką. O tai jau yra tiesioginė grėsmė viso regiono saugumai. Štai kodėl, aš manau, turime gerokai suaktyvinti ir NATO vidinę diskusiją, kuri privalo būti nukreipta į tai,
kad šiandien Baltijos valstybių viso rytinio NATO flango saugumas turi būti užtikrintas labai konkrečiomis priemonėmis, nes retorinių priemonių jau nebepakanka. Ir be jokios abejonės apie tai rytoj taip pat kalbėsime B9 susitikime Varšuvoje. Dar noriu. Kolegos klausia, ar Lietuva yra saugi? Lietuva yra saugi dėl to, kad Lietuva yra NATO narė, kaip jūs žinote, nuo 2004 metų. Ir aš girdėjau pastaruoju metu, na, beveik visų turbūt NATO valstybių vadovų patikinimus, pradedant nuo prezidento Bideno ir visi kiti patvirtino, kad NATO penktasis straipsnis yra tvirtas kaip uola, jis yra šventas ir šiandien mes matome, kad sąjungininkai įrodo tai savo veiksmais ir savo sprendimais. Pratęsiu. Lietuva yra saugi, tačiau tai nereiškia, kad mes neturime rūpinti savo saugumu ir neturime jo stiprinti. Tam, žinoma, būtų ir į tai nukreiptas ir sprendimas nepaprastosios padėties, į būtent stiprinimą ir reagavimą į besikeičiančią situaciją. Tai taip, mes esame saugus, bet mes turime dėti visas pastangas, kad padedami Ukrainai, artindami ją prie Europos, nepalikdami jos vienos, mes taip pat stiprintume ir savo regiono saugumą. Mes aptarėme pagrindinės sąlygas, prezidentas rengė dekretą, neužilgo, visos jo detalės bus paskelbtos, mes Seimo valdyboje informuosime Seimą ir tai turėtų būti artimiausiomis valandomis. Aš jau minėjau, kad tai yra nukreipta į išorinį Lietuvos saugumą. Gal, jeigu galima būtų taip bendrai patikslinti, tai turbūt kas yra svarbu, kad kažkokių apribojimų Lietuvos Respublikos piliečiams ypatingų tikrai šiame etape nėra reikalo numatyti, tačiau ką reikia numatyti, tai tas galimybes ar tas sąlygas, kurios leistų valstybės institucijoms reaguoti į, tarkim, kažkokias susiklostančias situacijas, tarkim, infrastruktūros ar kibersaugos srityse, tam naudoti valstybės rezervą. Ir turėti daugiau lankstumo šitus klausimus spręsti. Dėkui, mūsų laikas baigėsi. Ačiū. Ačiū labai. Ačiū. Aš turiu dar vieną klausimą.